Ir kultūros lopšys. Gedimino ir sapnuotoje amžinoji Lietuvos sostinė. Apie jį lietuvių tauta dainas dainavo. Apie jį svajojo lietuvis patriotas. Lietuvai jį gražino Tarybų sąjunga. Išsipildė ilgų metų svajonys. Senelis Nemunas skuba papasakoti Baltijai apie laimingą tautą. Niekad nepamirš lietuvių tauta 1940 metų Liepos 21-osios. Tarybinė santvarka padarė Lietuvos darbo žmogų tikruoju ir vieninteliu savo žemės ir visų jos turtų šeimininko. Tėvynėje įsiviešpatavo laimė ir džiaugsmas. Lietuva atgimė. Lietuva tapo iš tikrųjų laisva, iš tikrųjų nepriklausoma. Liepos 21-oji amžiams liks lietuvių tautos istorijoje, kaip pradžia naujos eros, atskleidusios tautai nematytus galimumus suklestėti, jos valstybingumui ir ekonomikai išsivystyti. Hitlerininkų puolimo prieš taikias tarybinės tautas dieną. Trejų su viršų metų prireikė narsiam tarybiniam kariui, kad sutraukytų beveik visai Europai primestus fašistinės vergijos pančius, kad sutruškintų hitlerinę kariauną ir fašistinio žvėrės urve Berlyne iškeltų pergalės vėliavą. Pergalė nelengvai pasiekta. Dideli, neapskaičiuojami ir neįvertinami nuostoliai padaryti žmonėmis. Tūkstančius geriausių lietuvių tautos sūnų ir dukrų sunaikino gestapas mirties lageriuose. Tūkstančius senelių, moterų ir kūdikių išvežė į vokiškąją katorgą. Tūkstančiai lietuvių buvo priversti palikti mylimą tėviškės pastogę ir dangintis svetur. Gimtai žydinys su garbė grįžo raudonosios vėliavos ordinų apdovanota Klaipėdos vardu lietuviškoji divizija. Tai šitie vyrai petys į petį su visomis broliškomis tarybinėmis tautomis apgynė brangę lietuvių tautos laisvę ir nepriklausomybę. Garbė šauniesiems kariams. Iškilmingai sutiko gyventojai savo išlaisvintojus. Laiminga tauta, nusikračiusi savųjų ir svetimųjų ponų jungo, nusikračiusi hitlerinės vergijos pančių, ji ėmė vykdyti draugo Stalino planą, atstatyti ir išvystyti liaudies ūkį iki prieškarinio lygio ir tą lygį viršyti. Viršum hitleriniais okupacijos metai buvo patys juodžiausi visoje Lietuvos istorijoje. Griuvėsiais ir degėsiais paversta Kalvarija, Vilkaviškis, Virbalis, Šiauliai, Vilnius, Raseiniai, Klaipėda. Bolševikų partijos vadovaujama tauta išėjusi gyventi ir kurti ant karo griuvėsius naują gyvenimą. Kyla nauji pramonės gigantai, kokių Lietuvoje iš viso nėra buvę.
jau atstatyta daugiau kaip 2000 įmonių. Medvilnės kombinatė Trinyčiai duoda produkciją 16 tūkstančių verpščių. Kauno audiniai. Šio puikaus fabriko kolektyvas kasdien pagamina didžiulius ritimus geriausios rūšės šilko. Lietuviškasis jūrų uostas Klaipėda. Čia pastatyti ir statomi milžiniški galingi kranai. Pro čia pilni jūrų laivai atveža įvairias mašinas bei įrengimus, žaliavas ir akmens anglį. Ketvirtas talininis penkmetis pergalingai žengia per visą respubliką. Nuostabūs tarybiniai statybos ir darbo tempai. Tūkstančiai statybų vykdoma visoje respublikoje, mieste ir kaime. Žakališkų kaimą Švenčionių apskrityje vokiečiai sudegino iki pamatų. Šiandien su kooperatinės draugijos pagalba jis iš naujo atstatomas. Šio kaimo gyventojai, buvusieji kumečiai ir vargingiausieji valstiečiai. Ponų Lietuvoje jie pačiomis primityviausiomis priemonėmis plušo savo ežiuose arba laistė prakaitų buožių ir dvarininkų žemės. Dabar jiems žemę įdirbti padeda 350 mašinų traktorių stočių ir mašinų arklių nuomojimo punktų. Traktorininkas Alfonsas Komičius su galingo agregatu įdirba Ukmergės apskrities valstiečių žemę. Iki birželio pirmos dienos jis įvykdė savo metinį uždavinį. Šį pavasarį Respublikoje mašinomis įdirbta ir apsėta daugiau kaip 30 tūkstančių hektarų. Gilus arimas gausus derliaus laidas. Štai kodėl Lietuvos laukuose pribrendo tokio šimtagrūdės varpos. 120 pūdų iš hektarų įsipareigojo gauti Lietuvos duonos augintojai laiškė draugui Stalinui. Jų žodis šventas. Atsilygindami partijai ir vyriausybei už didįjį rūpestį, žemdirbiai uoliai atsiskaito su valstybe. Duonos kasdieninės visiems pakaks. Nuolat didėjantį laimėjimai pramonėje ir žemės ūkyje, ta galimybė užtikrinti gyventojams pilną pasiturintį gyvenimą. Didelis darbas atliktas švietimų, kadrų paruošimų ir kultūrinėje srityje. Jau veikia daugiau kaip 3000 pradinių mokyklų, daugiau kaip 100 gimnazijų, 220 progimnazijų ir 50 specialių vidurinių mokyklų. Kauno Vytauto Didžiojo universitetas. Iškilmingas aktas. Medicinos fakultetą baigusiam jaunimui įteikimi diplomai. Savo veiklą nuolat plečia tarybų valdžios įsteigtoji Lietuvos mokslo akademija su eile mokslo tyriamųjų institutų. Profesorius Juozas Matulis, Lietuvos mokslo akademijos prezidentas. Tarybiniai mokslininkai pasiekė vis naujų laimėjimų. Stomatologijos instituto direktorius profesorius Stasys Čepulis, žinomas toli už Lietuvos ribų, atlieka sudėtingas plastinės veido operacijas. Nusipelnęs Respublikos mokslo veikėjas profesorius Jonas Kairiūkštis atrado naują medikamentą neobenzolį, kuriuo sėkmingai gydoma odos tuberkuliozė.
direktorius profesorius Zigmas Žemaitis daugiausiai laiko skiria būsimiesiems matematikams auklėti. Profesorius Kazys Grybauskas išvedęs naujas atsparias vaismedžių kultūras. Garbė tarybiniam lietuviui, gyvenančiam ir plušančiam sau ir savo atgimusiai tautai. Kapitalistinėje Lietuvoje kūdikis motinai buvo našta. Šiandien tai baimė, džiaugsmas ir garbė. Tarybų sąjungoje daugiavaikėms ir vienišoms motinoms mokamos didelės vienkartinės ir mėnesinės pašalpos. Jos remiamos vertingais daiktais. Daugiavaikės motinos apdovanojamos aukštais pasižymėjimo ženklais. Tūkstančiams daugiavaikių ir vienišų motinų tarybų Lietuvoje jau išmokėta milijonai rublių pašalpų. Vilijampolės kūdikių namai. Mažiesiems kūdikiams organizuoti ir veikia lopšeliai bei darželiai ir darželiai sanatorijos, kuriuos auklėja geriausi pedagogai. Laimingi kūdikiai gimė tarybų šalyje. Marvos vaikų namai. Daugelio šių vaikučių tėveliai žuvo karo metu arba buvo išvaryti į Vokietiją. Tarybų valdžia našlaičius priglaubė, aprūpino, ruošė gyvenimui. Jų ateitis užtikrinta. Dailės institutas. Meno srityje greta dviejų aukštųjų meno ir dviejų aukštųjų muzikos mokyklų veikia visa eilė viduriniųjų meno ir muzikos mokyklų bei studijų. Konservatorijos profesorius Lidija Daugvietytė studijų metu. Aukščiausiosios tarybos deputatas, Kauno dailės instituto profesorius, nusipelnęs meno veikėjas Antanas Žmuidzinavičius, dirba dailininkų kadro auklėjimo srityje. Nusipelnęs Respublikos meno veikėjas skulptorius Petras Rimša, sukūręs medalį tarybinę tematiką Karas ir taika. Lietuva sulaukė ir savųjų stalininės premijos laureatų. Stalininė premija paskirta skulptoriui Juozui Mikėnui už skulptūrą Pergalės paminklų Kaliningrade, buvusiame Karaliaučiuje. Vilniaus dramos teatro režisieriui Borisui Daugaviečiui ir aktoriams Juozui Rudzinskui, Alfonsui Radzevičiui bei Galinai Jackevičiūtei stalininė premija paskirta už puikų Gorkio pjesės priešai pastatymą ir išpildymą. Veišliai bujoja lietuvių literatūra, kurios 400 metų sukaktis iškilmingai bus minima šių metų pabaigoje. Lietuvių klasikų Donelaičio, Maironio, Žemaitės, Vaižganto, Vienuolio Žukausko raštus skaitytojai gauna 10-15 tūkstančių egzempliorių tiražu. Lietuvių skaitytojai gimtąją kalbą išleisti ir leidžiami didžiųjų pasaulinių klasikų kūriniai. Rašytojai myli savo tarybinę tėvynę, uoliai dirba liaudės kultūros labui. Rašytoja Eva Simonaitytė, akademikas Mykolaitis Putinas, rašytojas Augustinas Gricius, dramaturgas Balys Sruoga, poetas Antanas Miškinis ir kiti žodžio bei minties darbininkai jau paskelbė puikių veikalų tarybinę tematiką. Lietuvių tautos kultūra auga ir bręsta. Lietuvių tauta pagaliau pati surado savo kelią, tarybinį kelią. Ir tuo keliu ji tvirtai žengia. Ir niekas, jokia jėga nesutrukdys šios pergalingos eisenos į priekį. Štai ką pasakė akademikas Pranas Mažylis Respublikos aukščiausiosios tarybos sesijoje. Draugai deputatai, daug savo gyvybių padėjo Lietuvos sūnus ir dukros, daug ir kitų tarybinių tautų, o ypač didžiosios rusų tautos žmonių paguldė galvas, bevaduodami mūsų kraštą.
Lietuva vėl tapo laisva. Prie jos kamieno visiems laikams prijungta Klaipėda bei rytinės apskritys. Vėl žengėme socializmo kūrybos keliu. Mūsų pramonė sparčiai atkuriama. Praeitų metų planą jį vykdė ir viršijo. Draugai deputatai, Lietuvos aukščiausioji taryba sieks greičiausių laikų mūsų brandžiausios tarybų Lietuvos suklestėjimo, kad auktų jos pramonė ir žemės ūkis, kad klestėtų mokslas, kad Lietuvoje sparčiai vystytųsi kultūra, tautinė savo forma, socialistinė savo turiniu. Tai gyvuoja tarybų Lietuva, tai gyvuoja nesugriaunama tarybų sąjungos tautų draugystė, tai gyvuoja mūsų pirmasis deputatas, lietuvių tautos mokytojas ir draugas didysis Stalinas. Milžiniški laimėjimai tautos žengiančius į komunistinę ateitį. Ir todėl čia, tarybinėme Vilniuje, pirmą kartą Lietuvos istorijoje taip laisvai ir galingai skamba lietuviška daina, jungdama Gedimino sapną sudėtingai socialistiniais ateities užsimojimais. Tegul skamba ši daina kaip lietuvių tautos atgimimo triumfas. Teskamba ji kaip nuoširdi padeika visoms broliškoms tarybinėms tautoms ir didžiajam vadui Stalinui.